Tiesa yra svarbu. Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, mes sveikinamės Patreon paskyroje ir šiandien mes pasikalbėsime tema, kuri yra labai labai plati. Daugiau negu 8 valandas medžiagos aš esu sufilmavęs šiam epizodui su komanda. Bet turime pažvelgti atidžiau. Sunkiausia man buvo tuo metu, kai aš buvau rezidentūroje, turėjau savo mokinius ir pats žaidžiau. Laimėjau didžiausią tuo metu internetinio pokerio turnyrą, Sandy Million. Buvo Sandy Million anniversary ir laimėjau 850 tūkstančių beig. Dėl dievo meilės. Mokestis į biudžetą, jeigu nori organizuoti tokius nuotolinius lošimus, yra 1279 eurai. Palyginimui Latvijoje yra 427 tūkstančiai. Slovakijoje 5 milijonai. Pop paralys. Aš nesuprantu, iš kur jie uždirba tokius didelius pinigus. Aš šiandien, va dabar, sėdėdamas pas jūs čia, aš galiu pasakyti, aš nežinau. Na štai. Šiandien pasikalbėsime keliomis temomis. Iš principo, tai bus vieno pokerio žaidėjo istorija. Nėra to supratimo, kad yra žmonių, kurie gyvena iš to, kurie profesionaliai tai žaidžia ir panašiai. Pokeriui sėkmė neturi reikšmės, ruletėje turi. Pokeryje svarbiausia įgūdžiai. Žaidėjo, kuris žaidžia iš labai labai didelių sumų, laimė labai labai didelius pinigus, jisai turi savo pokerio mokyklą, bet turbūt ne tik tai apie tai, nes žaidėjai bus ne vienas, mes pasikalbėsime su politikais, mes pasikalbėsime ir apie kylančius korupcijos skandalus, mes prisiminsime, kasgi nepateko į etrį kalbant su Samuilu Katsu, kuriam yra pareikšti įtarimai. Klausimas tik, ką su juo daryti? Pirminių savo planų atsisakiau šiek tiek daryti epizodą, būtent dar kartą apie lošimus, ten kalbant apie visas korupcinės rizikas ir visus kitus prieš tai buvusius įvykius. Aš parašiau komentarą portale 15 minučių, jis pakankamai ilgas išsamus, jūs galite tikrai susirasti ir pasižiūrėti, paskui man teko tai komentuoti. Ir Rimvido Paleckio laidoje Alfa LT portale teko tai komentuoti ir žinių radijoje, žodžiu, tikrai apie tai pasisakyti yra labai daug. Čia bus naujų dalykų ir pats svarbiausias dalykas, kad bus ne šiaip pasvarstymų ir pasamprotavimų, bet ir pažadų imtis labai konkrečių veiksmų iš įtakingų politikų, kurie žada registruoti pataisas. Kasdien ateitis atrodo vis niuresnė. Ir čia trumpam sustokime. Jūs matote, kad už mano nugaros nebėra DVD ir Blu-ray didelių krūvų. Na, tiesiog jūs matote langai uždengti sandariai. Šviesa visą laiką daugiau mažiau vienoda, ar tai būtų naktis, ar tai būtų diena. Man jų nebereikia, jeigu jum patiko jie sugrįš nebėda, tikrai turiu labai daug ir Blu-ray ir DVD. Na va, o dėl ko aš sustabdžiau šį epizodą? Dėl to, kad jis buvo parodytas prieš daugiau nei 2 savaites mano patronams. Sorry. Atleisk, buvau pamiršęs. Jisai guliojo mano Patreon paskyroje, dabar atsirado proga jį parodyti visiems. Kodėl? Todėl, kad praeitą savaitę, baigiantį Seimo sesijai, Mykolas Majauskas, Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas, įvykdė savo pažadą ir iš tikrųjų registravo pataisą, kurioje yra labai aiškiai numatyta ištaisyti tą absurdą, kuris buvo sukurtas ginant keletos Lietuvos verslininkų interesus, dominuojant lošimų rinkoje. Tai yra, jūs girdėjote, kad mažiau nei 2000 eurų buvo ta suma, kurią reikėjo sumokėti tam, kad galėtum organizuoti nuotolinius lošimus, kas yra visiškas absurdas, lyginant su net ir milijoninėmis sumomis visai netoli nuo mūsų.
Mykolas Majauskas sako, turėtų būti normali konkurencija, valstybė iš to turi uždirbti, o ne tik tai saujelė išrinktųjų asmenų, todėl jis įregistruoja pataisą, kuri mano akimis yra labai labai logiška, į Lietuvą gali ateiti visi, gali konkuruoti sąžiningai ir skaidriai, tačiau valstybės biudžetas iš surenkamų lėšų tikrai turėtų gauti pakankamai ženklę dalį tam, kad tos pinigus vėliau būtų galima panaudoti prasmingiam dalykam, tiek priklausomybių gydimui, tiek galų gale bet kokiom kitom valstybės reikmėm. Ir čia irgi yra labai svarbu, nes aš jau žinau, kas bus toliau. Kuriems galams man pjauti melžiamą karvę? Tie patys verslininkai, kalbant ir apie lažybas, ir apie lošimo aparatus, kazino ir apie loterijas, jie ateis ir sakys, žiūrėkite, tik tai mum turi būti išskirtinės sąlygos dėl to, kad mes įdarbinam Lietuvos žmonės ir sumokam mokesčius tokiu būdu, bet jeigu jūs atidžiai pasižiūrėtumėte, na kaip atrodo iš tikrųjų atlyginimų medianą ir tie vidutiniai atlyginimai šiose įmonėse, tai tikrai nėra jokios prestižinės darbo vietos, iš esmės tai yra beveik dvigubai mažesni atlyginimai negu vidutiniškai šalyje ir šitoje vietoje tikrai reikėtų susimastyti, ar Lietuva yra melžiama karvė būtent tai saujeliai žmonių, ar mes turime turėti normalią sistemą, kurioje galėtume ir uždirbti iš to, kas iš tikrųjų atneša žalą valstybei, būkime čia sąžiningi. O kitas dalykas, mes šiandien kalbėsime apie pokerio žaidėjus, kurie apskritai valstybės buvo įstumti į kampą, todėl kad tai yra tas pats, kas, pavyzdžiui, pasakyti Lietuvos krepšinio rinktinį, nuo šiol jūs žaisite tik tai LKL ir niekur kitur jūs išvažiuoti negalėsite, rungtyniauti negalėsite ir taip toliau. Kaip jūs įsivaizduojate, kiek laiko mes nedegraduotume, ar ne, mūsų įgūdžiai sportiniai ir taip toliau. Taip ir čia natūralu, kad pokerio žaidėjai rungiasi visame pasaulyje. Lietuva yra viena iš nedaugelio valstybių, kur tikrai turi kuo pasigirti. Na ir politikų bandymas taip netoliaregiškai apsaugoti saujelį verslininkų labai liudnai baigėsi būtent šitiem žmonėm. Apie tai mes pasikalbėsime daugiau. Ir aš esu va toks žmogus. Ir tai tikrai aš negalvoju, kad čia kažkas bus iš to. Bet pradžioje aš dar vieną dalyką noriu padaryti ir dabar aš jį darysiu nuolatos. Tai yra, kai mano patronai pamato epizodus, dalis jų liks mano Patreon paskyroje, dalis atkeliaus čia YouTube, aš atsižvelgsiu į jų kritiką ir į jų komentarus. Ir vienas iš pagrindinių komentarų buvo, Skirmantai, tu daug kalbi apie pokerį, mes girdėsime pašnekovus, kalbės apie didelius pinigus, apie lošimus, bet mes nežinome terminų, todėl aš pasinaudodamas filmu Casino Royale paaiškinsiu labai trumpai pokerio taisyklės ir pagrindinius terminus. Didysis privalomas įstatymas – milijonas dolerių. Pokerio rušių yra daug, pavyzdžiui, Omaha Pot Limit ir panašiai, bet šiuo atveju mes kalbėsime apie No Limit Hold'emą, tai yra populiariausia pokerio rušis. Kiekvienam žaidėjui jų gali būti nuo 2 iki 10 prie vieno stalo, yra išdalinama po 2 kortas. Toliau yra išdalinamos 3 kortos stalo viduryje, tai yra vadinamas flopas, toliau dar viena korta, tai yra turn arba posūkis ir dar viena korta, kuri vadinama river arba upė. Tai yra iš viso 5 kortos, kiekvieno šito veiksmo metu žaidėjas mato savo kortas ir gali atlikti veiksmus, jisai gali išmesti, jeigu jau kažkas prieš jį pakėlė statymus, jisai gali tiesiog pačekinti, tai yra pasakyti, kad žaidžiam nekeldami statymų arba pakelti bet kokią sumą šitą statymą. All in. Statau viską. 6 milijonai. Na, o kortos gali būti pačios įvairiausios. Vynų penkakė ir septynakė. 5 vynai iš eilės. Nuo 4 iki 8. Aukštesnės kortos. Ir jūs girdėjote, statymai buvo padaryti filme ir buvo sakoma, kad akli statymai yra milijonas, tai visą laiką, jeigu nebūtų jokios motyvacijos žaisti, visi lauktų 2 tūzų ir tada keliautų žaisti, šiuo atveju sukantis ratui yra mažasis ir didysis akli statymai. Tai yra, net nežiūrėdamas į savo kortas, tu turi padėti tam tikrą sumą į stalo vidurį. Svarbiausia taisyklė – lošk ne su kortomis, o su partneriais. Na ir paskutinis dalykas, taip pat labai daug komentatorių atkreipė dėmesį tai, kad aš kalbu apie
pokerio mokyklą, kuri priklauso mano pašnekovui. Aš nereklamuoju šitos mokyklos, aš nesiūlau jum tenai kažkokiu būdu registruotis ir bandyti savo laimę, juo labiau, kad tikrai nelabai jūs ten ir pateksite, jie jau renka tam tikrą patirtį turinčių žaidėjus, pats svarbiausias dalykas, aš nemanau, kad pokeris yra labai viliojanti karjera, aš žinau, kad tai reikia įdėti labai daug darbo, tai yra rizikinga, jeigu jūs iš tikrųjų galite savo dėmesį skirti kažkur kitur ir turite gerą galvą, aš manau, kad jums pasiseks žymiai geriau. Kodėl aš apie tai kalbuosiu su pašnekovu? Dėl to, kad mes kalbam apie teisinius ginčus dėl 800 tūkstančių dolerių, taip, milžiniškos sumos ir tikrai ne apie vieną tokį atvejį mes kalbėsimės, kai tokios sumos yra laimimos, todėl aš turiu paaiškinti kontekstą. Gerai. Sužinok daugiau, man reikia skaičių. Ir čia yra du dalykai. Vienas dalykas, dažnai manęs klausia, na tai kaip tu žiūri įvairius mokymus ir panašiai. Tai nemyli vyro. Ką? Nemyli vyro. Tai čia pasakys, pykstu. Aš to paaiškinsiu, dėl ko tu pykstu, ta prasme ir pasakysiu, vat, kiek tame yra tavo kaltės. Negi nesuprantat, jis mus smulkina. Čia mes pasikalbėsime apie žmogų, kuris apskritai iš jūsų pinigų nerenka. Jis jums duoda pinigus su sąlyga, kad jūs įdėsite pastangų, įdėsite laiko ir pasidalinsite savo uždirbtais pinigais, savo laimėjimais. Taip, kad man atrodo, kad tai yra pakankamai įdomus pasiūlymas ir vertas dėmesio pasiūlymas. Ir tai yra na, galimybė palyginti, ką reiškia oras, kai jum tiesiog papasakojami dalykai, kad jūs viską galite, viskas tik jūsų rankose, jūs galite būti milijonierius, jūs galite prabangiai gyventi ir taip toliau ir taip toliau. Ir kaip iš tikrųjų viskas atrodo realybėje, kai jums sakoma, jūs iš tikrųjų galite būti milijonierius. Bet jums reikia pereiti tam tikrais laipteliais, pamatyti savo realias galimybes, na ir mes jums galim padėti tai padaryti. Na ir kaip iš tikrųjų, jeigu vienu atveju dabar jau mačiau Romualdas Mačiulis už 1 eurą pardavinėja savo mokymus, nes matyt ne pačios geriausios dienos, tai kitu atveju yra eilė ir net yra sunku praeiti atranką tam, kad tu galėtum pradėti mokytis. Tai vat vienas dalykas, o antras dalykas, aišku, aš noriu jums papasakoti tiesiog įdomią žmogišką istoriją. Kelių žmonių, pagrinde tai bus Erikas, kuris studijuoja mediciną, jam gerai sekasi, jisai pradeda dar mokyklos laikais pradeda žaisti, na ir jisai tampa vienu sėkmingiausių Lietuvos žaidėjų, kurio na, vien mokesčiai sumokami Lietuvoje, skaičiuojami 100 tūkstantinėmis sumomis, ką jau kalbėti apie jo laimėjimus, jis pats sako, kad gerais mėnesiais, geriausiai savo mėnesiais tiek jis uždirbdavo per 1 mėnesį, čia jau atmetus visas išlaidas, na, o turint galvoje, kad jis dabar turi daug mokinių, mes pasikalbėsime iš tikrųjų apie labai įspūdingas sumas, apie ginčius, kurie kyla dėl įspūdingų sumų. Manau, kad čia labai priklauso nuo žmogaus. Kai jau teko, sakykime, dalintis ne vieną tokią sumą, tai jau įvairių ir pavyzdžių matėsi. Buvo žmonių, kurie absoliučiai... Na, jokių diskusijų nekilo. Jisai žinojo, kad mes turime tokį susitarimą. Šansų buvo 1 iš milijono. Pasikalbėsime su žaidėju, kuris žaidžia pokerį turnyruose. Tai tas mano rekordas buvo didžiausio laimėjimo ilgą laiką. Tai va, jis buvo pagerintas šiais metais. Lietuvis, gyvenantis Makau, laimėjo irgi vieną internetinio pokerio turnyrą ir jis laimėjo 1,25 milijono dolerių šiais metais. Dieve, gerai jau gerai. Aš manau, kad jums bus tikrai įdomu, bet aišku, mes fone pasikalbėsime ir apie aktualijas. Matas Maldeikis, ką jisai veikia STT, na, kodėl kreipiasi. Na, pasikalbėsim su Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininku Mykolu Majausku taip pat apie jo iniciatyvas, kaip jisai mato šitas problemas ir kaip jisai siūlo jas spręsti. Taigi labai keistai išbalansuota sistema, kuri yra palanki keliems stambiausiams žaidėjams, taigi apsaugoma yra jų rinka ir tuo tarpu pajamos į valstybės biudžetą irgi yra na, niekingai mažos. Ir jeigu nori ateiti į šią rinką, tai turi nesusimokėti valstybei mokestį, iš kurio valstybė galėtų tave atidžiai kontroliuoti ir prižiūrėti, bei užtikrinti pagalbą turintiems priklausomybių, bet tu turi daryti 20 antžeminių punktų. Tai tokia nuostata yra labai keista ir siūlysiu įstatymo pataisas, kuriomis būtų atsisakyta šios konkurenciją iškraipančios nuostatos.
Tokių iniciatyvų iki šiol dar nebuvo, tai yra milžiniškas galvos skausmas visiems Lietuvoje lošimo organizatoriams. Aš nežinau, ar įmanoma apskritai, kad tokios pataisos, jeigu arba kai jos bus registruojamos, sulauks palaikymo, mes pamatysime, bet aš manau, kad jeigu tai bus bent jau registruota, tai būtų labai svarbu, nes tai sukeltų diskusijas. Parlamentarai turėtų paaiškinti, ar jiem tinka tokia situacija, kuri yra dabar lošimų versle. Ir ta situacija puikiausiai atspindi apskritai, kaip funkcionuoja mūsų valstybė. Nes valstybė pirmiausia turėtų rūpinti savo piliečiais, na ir tai žmonėmis, kurie nenori lošti, kad jie būtų apsaugoti, ir tai žmonėmis, kurie nori lošti, bet tokiu atveju tai turi būti sąžininga, turi būti užtikrinta konkurencija, turi būti užtikrinta jų teisių apsauga, tokie dalykai kaip limitavimas arba įstumimas žaidėjų į pilką zonas, kai neaišku, kas yra legalu, nelegalu, kai jie gali lošti, bet negali išsiimti laimėjimų legaliai, visa tai iš tikrųjų yra valstybės milžiniškos problemos ir pasirodo, kad niekas jų spręsti nenori dėl to, kad galvojama ne apie žaidėjus ir ne apie visuomenę, o galvojama apie keletą verslininkų, kurie savo rankose sugebėjo sukoncentruoti lošimo rinką. Apie tai aš ir rašau, apie tai aš be jokios abejonės kalbos ir su jumis. Galbūt tai šiek tiek senamadiška, bet... Aplinkybių auka. Paskutinė pastaba, jeigu jūs matote kažkur mano komentarus parašytus, kažkokius pasisakymus, aš dalyvauju kažkokiose laidose, aš tai darau nemokamai, aš tai darau tik dėl to, kad man yra svarbi ir įdomi tema, aš noriu su kuo platesnė auditorija pasidalinti savo nuomonę, bet be jokios abejonės, vienintelis mūsų pajamų šaltinis esate jūs ir už tai aš jums labai labai esu dėkingas. Na, o dabar pasiklausykite mano galvo labai įdomios istorijos. Tai aš esu Erikas Laukžemys, iš Šilutės pats kilęs, baigiau mokyklą, atvažiavau į Vilnių, įstojau į Vilniaus universiteto medicinos fakultetą, pradėjau čia studijuoti, baigiau studijas, įstojau į rezidentūrą, dirbau rezidentūrai, Lazdynų ligoninėje reanimacijoje, bet nebaigiau rezidentūros, išėjau iš jos. Visada to, lygiai grečiai, žaidžiau pokerį. Tai kiek buvo laiko, iki baigtum visus mokslus ir rezidentūros? Konkrečiai mano specialybėj dar 3 metai buvo. Ir nebuvo gaila mesti? Gal turbūt aš nebuvau pakankamai altruistas, nes pagal tai, kiek tu turi savęs atiduoti, kokią tu riziką prisimi ir panašiai, ir atlygis, kurį tu už tai gauni, nu, nelabai atitinka realybės. Jau vien tas faktas, kad pusė mano grupės išvažiavo į užsienį, tai irgi nemažai ką pasako, kur atlyginimai skiria, sakykim, 4-5 kartus, lyginant su Lietuva. Okay. Aišku. Antram kurse, būdamas studentu, aš jau pats save galėjau užsilaikyti pilnai, automobilį savo pirmąjį nusipirkau pats. Ir tos pajamos iš pokerio, jos lygiai grečiai vis didėjo, aš įskilau limitais. Aišku, studijų metu tai tikrai nebuvo lengva suderinti, tai daugiau žaisdavau per vasarą, kai būdavo atostogas. Erikas Laukžemis pasakoja, kad pokerį žaisti, lošti pradėjo dar mokykloje. Ir tuo metu, be jokios abejonės, tai buvo patys žemiausi limitai, tai buvo nedideli pinigai, tai buvo mokymosi etapas. Reikia suprasti vieną dalyką. Mes iš tikrųjų ir savo kultūroje turime kortų žaidimus. Nežinau, kas žaidžia tūkstantį, kas žaidžia durnių. Ir jūs turbūt sutiksite, kad yra žmonės, kurie žaidžia geriau, yra žmonės, kurie žaidžia prasčiau. Yra žmonės, kurie galvoja, kad viskas priklauso tik tai nuo kortos. Ir yra žmonių, kurie puikiai supranta, kad be sėkmės yra ir kiti dalykai. Yra taisyklių išmanimas, matematikos išmanimas, strategijos, taktikos išmanimas. Pokeris, kaip ir sportinis bridžas, yra įgūdžių žaidimas. Jis netgi yra įtrauktas į oficialių sporto šakų sąrašą. Tiesa, konkurencija čia yra labai labai didelė ir kai žmonės ateina lošti iš pinigų, didžioji tų žmonių dalis deja pralaimi. Tačiau žmonės, kurie sugeba skaičiuoti geriau, kurie sugeba prognozuoti geriau, kurie tiesiog sugeba išspręsti tas matematinės situacijas arba savo galvoje, arba papildomų programų pagalba, tiesa, tu negali jomis naudotis prie stalo, jie turi pranašumą ir per ilgą laiką jie tą pranašumą realizuoja į uždirbtus pelnus. Ir uždirbti pelnai čia yra labai labai dideli, mes kalbame apie šimtus tūkstančių ir net milijonus
Tuo metu, kai aš buvau mokinys, man ten keli tūkstančiai dolerių, nu, nežinau, atrodė kosminiai pinigai, sunkiai suvokiama. O dabar? Kas dabar dideli pinigai? Nu, kaip atrodo tie 2000 dolerių dabar? Mėnesinės išlaidos, gal sakyčiau, pragyvenimą. Kas dabar yra geri pinigai? Dabar geri pinigai, nežinau. Nu, šimtais tūkstančių turbūt būtų galim vertinti. Aš statau viską. Nu, vyko ir home game'ai tuo pačiu. Lygiai grečiai su draugais, su klasiokai žaisdavom iš centų. Pradėjau žaisti Poker Starsai, buvo mano lygtais pirmoji platforma, ar William Hill Poker. Aš dabar tiksliai nebepasakysiu, atsimenu. Tik depozitą ten labai sunkiai man buvo pasidaryti. Na, tai ką, aš tam buvau 16-17 metų, tai tuo metu nebuvo viskas paprasta. Na ir ką, aš tam pokerį, aišku, nelaimėjau. Kaip aš įsivaizdavau, kad aš čia tapsiu iškart laiminčiu ir panašiai, nu, tai toli gražu taip nebuvo. Nebuvo tuo metu tiek daug medžiagos, nebuvo tiek iš kur mokytis, kiek dabar yra. Dabar tai medžiagos yra labai daug, apskritai visas pokeris labai yra pažengęs į priekį, online pokeris. O tuo metu reikėjo labai tokių šaltinių susirasti ir panašiai, aš to nesugebėjau, plus, sakykim, vis dar mokykloje nemažai laiko praleisdavau ir tie mokslai ir panašiai. Tėvai irgi nebuvo labai patenkinti tuo pačiu, kad va, čia sūnus mokosi, bet va, čia dabar kažką su pokeriu. Nes, kaip žinom, pokeris toks labai stigmatizuojamas, demonizuojamas yra, kaip čia azartiniai žaidimai, čia visi vyresni žmonės, tai čia prasiloši, čia atsitiktinumas, sėkmė ir panašiai. Nors iš tikrųjų tai na, čia skill-based žaidimas, kiek tu esi tam pasirengęs, kiek psichologiškai esi pasirengęs, kiek iš teorinės pusės esi pasirengęs, tiek tu, kaip sakant, ir gali būti geresnis už kitus žaidėjus. Aišku, nepaslaptis, kad pokeriai ten, nu, kiek ten laiminčių yra, iki 10%, ten labai solidžios sumas laimi turbūt top 2, top 3 procentai žaidėjų. Lošėjai jums pasakys, prie kortų stalo sėdame norėdami pragyventi. Tai toks padarbas, kaip visi kiti. Aš konkrečiai žaidžiau heads up'us, beje. Ne turnyrus, ne daugiastelius turnyrus, bet būtent heads up'us vienas prieš vieną. Tai buvo mano realiai visą laik pagrindinė sritis, vien dėl to, kad tu gali greit pabaigti žaidimą. Tu gali, sakykim, ten vienas turnyras užtrukdavo iki 10 minučių. Tu nesi pareigotas sėdėti ten per naktį, sėdėti visą dieną. Gali tiesiog pasijungi 20 minučių ir gali čia lino kompą. Wow! What a goal! That's phenomenal! Oh my god! Heads up'us aš tada žaidžiau 30 dolerių limitą. Tai čia yra tokia vidutinės įpirkos, kur, sakykim, geras žaidėjas jau gali uždirbti kokius 2-3 tūkstančius, sakykim, dolerių per mėnesį kažkur. Kokios buvo tavo sąlygos? Aš turėjau sąlygas lygtais 15 tūkstančių žaidimų sužaisti ir dalintis 50-50 savo pelną ir reikbekai skaitant. Tai yra mokesčių gražu. Tai ar atsimeni, kaip pasibaigė tas 15 tūkstančių žaidimas tavo? Netruko ten ilgai, aš gal per kokius 9 mėnesius mes pabaigėm tą sutartį. Aš ten kažko daug nepapliusavau, gal ten kokius 10-12 tūkstančių per tą laikotarpį ir viskas. Mes atsidalinom pelną ir atsisveikinom. Taip ir baigėsi tas mano pirmasis taking coaching dealas. Aišku, buvo šiek tiek neramu, kad čia blemo dabar reikės čia angliškai kalbėti, viskas ir panašiai. Galvojau, kad kažkokių trukdžių bus, bet na, čia buvo tik mano nepagristos baimės. Paskui turėjau dar vieną trenerį ir galiausiai turbūt, kur mano tas karjeros lūžis įvyko, tai mane paėmė aukštų limitų heads up'ų, jau ten visiškai high stakes su keli treneriai, kanadiečiai. Erikas nuėjo labai įprastą pokerio žaidėjams kelią. Tai yra kaip ir sporte, jeigu tu tikrai neturi jokių įgūdžių, tavo šansai laimėti yra labai labai menki, arba tu turi žaisti labai žemose lygiuose, kur taip pat visi tokie patys kaip tu, visi tų įgūdžių neturi. Na, jeigu tu nori kilti, tau reikia susirasti trenerį, kuris turėtų ir gerus rezultatus, ir patirtį, ir pinigų. Kodėl reikalingi pinigai? Dėl to, kad pokeryje tu žaidi iš pinigų ir čia yra rizikos taip pat. Tu turi turėti pakankamai daug pinigų tam, kad tas rizikas galėtum suvaldyti, tau gali pradėti nesisekti, nepaisant to, kad tu viską darai gerai. Būtent todėl į pokerį ateina daug žmonių,
kurie neadekvačiai vertina savo galimybes, jie mano, kad yra tik sėkmė ir labai nustemba, kai tiesiog pradeda pralošinėti. Šios dvi lošėjų aukos nenutuokia, kas jų laukia. Jie smagiai leidžia laiką ir dabar nutarė sulošti pokerio partiją. Argi čia žaidžiamas pokeris skiriasi nuo to, kurį visą gyvenimą lošiame gimtinėje, mano turistai. Kad ir kaip sektųsi, pralaimėjimas neišvengiamas. Tiesiog ne tas jėgų santykis. Erikas susiranda pirmą savo trenerį, su kuriuo sudaro sutartį. Ir tai irgi yra labai įprasta pokerio pasaulyje. Tai yra, treneris pasiūlo savo žinias, išmoko tam tikrų dalykų, yra pamokos, taip pat treneris suteikia pirminius pinigus, tą vadinamą pirminį bankrolą, su kurio jo mokinys gali žaisti. Treneris rizikuoja be jokios abejonės, tačiau jisai pasitiki savo žiniomis ir jisai pasiema atsirenka tokius mokinius, kurie potencialiai galėtų laimėti. Aišku, visi pradeda nuo žemiausio lygio, tam, kad tu įsitvirtintum tenai, ir po truputį kyla, na, kokia nauda iš to yra mokytojui, treneriui, jisai gauna dažniausiai pusę laimėjimų savo mokinio. Kokia iš to nauda yra mokiniui, jisai gauna žinias, jisai gauna pirminius pinigus, na ir jisai taip pat gauna pusę laimėjimo. Taip kad per ilgą laiką tai yra nauda abiejom pusėm labai akivaizdi. Tačiau ne viskas taip klostosi sklandžiai, jūs išgirsite istoriją, šiuo metu Erikas dalinasi beveik $1 milijoną su juos laimėjo su savo mokiniu ir kai aš paklausiu, ar čia yra tokia unikali situacija, jis sakė, baigtų. Mes turėjome ir du tokius laimėjimus po beveik milijoną, turėjome du laimėjimus po pusę milijono, na ir kai tu pasiklausai apie tai, ten po 400 tūkstančių, kai tu apie tai pasiklausai, aišku, tu supranti, kad tai yra didžiulės milžiniškos sumos, aš suprantu, kad tokias sumas laimėjus, iš tikrųjų, net ir raštu pasirašytos sutartis gali būti pamirštamos, dėl to, kad tai yra tokios sumos, kurias įprastai galbūt net ir per savo gyvenimą, kai kurie žmonės neuždirbs. Dar viena didelė problema, kad Lietuvoje pokeris yra paliktas pilkojo zonoje, mes apie tai taip pat pasikalbėsime. Tai yra šitie žmonės, kuriuos jūs išgirsite kalbančius, na, jie paprasčiausiai yra pusiau nusikalteliai, dėl to, kad jie tarsi lošt gali, niekas jų už tai nenubaus, tačiau jie negali padaryti legaliai depozito iš savo banko sąskaitos, jiem yra labai problematiška išsiimti pinigus, tai vėlgi mokesčius jie čia moka, o valstybė juos traktuoja, na, kaip šešėlį arba kaip nusikaltelius. Lygiai ta pati situacija su laiminčiais žaidėjais lažybose, jeigu tu pradedi laimėti ir lažybų bendrovė žino, kad iš tavęs neuždirbs, jie paprasčiausiai apriboja tavo galimybę statyti. Iki 10 eurų, iki 1 euro ir viskas. Ir visiškai nesvarbu, kad tai yra nesąžininga, negarbinga, kad iš anksto apie tai nėra informuojama ir čia yra tie klausimai, kuriuos aš keliu. Ir pas juos aš prasimokiau gal dar kokius 2 metus turbūt. Kaip tu pas juos patekai, ką reiškia paėmė? Tenais nebūdavo lengva patekti, sakykime, kad tave paimtų, tu jau turi būti, nu, geras, sakykime, vidutinių įpirkų žaidėjas, bent tuo metu tokios sąlygos būdavo. Ieškodavo jau, na, sakykime, potencialių gerų žaidėjų, kur sakykime, matytų jas ateitį, kad jis gali užlipti į aukštus limitus, kad jis gali pinigų uždirbti ir panašiai. Na, čia kiekvienas turi savo, kaip sakant, sąlygas, vieni ten renka ir žemus limitus, kiti tik nuo vidutinių. Tu pats aplikavai? Jo, aš pats aplikavau, dar turėjau rekomendaciją ten iš kitų kelių žaidėjų, kurie jau buvo toje mokykloje, tai dar irgi man padėjo patekti. Tai va, nu ir ką, aš tenais pradėjau žaisti, vis dar atėjau kaip heads-upų žaidėjas, atsimenu, buvo tik spinningų formatas atsiradęs, čia 2014 metų galas. Buvau netgi užsiblokavęs, kad nežaisčiau šito formato, nes sakiau, čia yra visiška loterija, visiškas atsitiktinumas ir aš čia tik pralošiu pinigus. Na, tuo metu aš taip įsivaizdavau. Bet tada, toj mano mokykloje, aš pamačiau, kad kiti žaidžia tą formatą, blamba, žiūriu, wow, kokias jie čia sumas uždirba, aš čia headsupose tie gyvenime neuždirbsiu ir headsupai taip kažkaip mirinėt pradėjo, nes tie recreational žaidėjai, jie pereidinėjo į tą spin and go, nes ten tas dalykas, kad tu gali daug didelę sumą greitai laimėti, jos labai suviliojo. Ir tie headsupai tai po truputį
nuėdinėjo į užmarštį. Jie ir dabar vyksta tie heads-upai, bet sakykime, jų trafikas yra nukritęs per 90% galbūt. Yra žmonių, kas dar ir dabar jau žaidžia. Tai va, ir žodžiu, aš irgi perėjau į tą spin and go formatą paskui juos. Ir kada aš jau buvau turbūt medicinoje kokiam penktam kurse. Ir tuo metu aš vasarą turėjau savo tuo metu geriausią karjeros mėnesį atsimenu. Aš kaip tik ir baigiau dealą su savo treneriais, žaidžiau $100 limitus ir nu, tenais jau tikrai pagal save uždirbau kosminę sumas, baigiau dealą su savo treneriais, viską mes išsidalinom. Sakykim, aš pasiekiau 100,000 ribą tuo metu per pusantro mėnesio laikotarpį. Tiesiog tuo metu, kaip sakant, buvau on top prieš kitus žaidėjus. Turėjau labai gerus rezultatus ir na, pokeris tokia permaininga sritis, tu gali greitai išsiveržti priekį, bet paskui biškį pakrist. Nežinau, čia galim su tenisu, su krepšiniu palyginti ar ne, kažkokia komanda labai išsiveržia, bet kitą sezoną jau jai sunkiau sekas, ar ne, pokerį irgi tokios nuolatinės lenktynės vyksta, kas geriau ir panašiai. Tai va, ir tada aš po tos vasaros ir svaršiau, vat, ką man daryti, ar aš dabar einu toliau pat žaisti, Ar galbūt mokinius rinkti ir juos mokyti. Aš turėjau visada tokį dalyką, aš netgi pats, kol buvau dar vidutinių įpirkų žaidėjas, aš visada norėdavau mokyti kitus. Bet, na, aišku, ką tu mokysi kitus, kai tu pats tik vidutinės įpirkas žaidi, nelabai kas norės eit pas tave mokytis, arba tu nu, tiesiog nesurinksi tokių mokinių, kurie kažką uždirbtų galiausiai. Tai va, bet kai jau pasiekiau tą lygį, kad aš tikrai galiu mokyti, tada jau aš svaršiau, ar man mokyti kitus, ar žaist pačiam. Dėl ko svaršiau? Svaršiau, nes buvau girdėjęs, na, kad nemažai visokių skemų įvyksta, ten žmonės būna pralušę pinigus, nebenori nieko gražinti, išeina, arba ten su dalybom kažkokių problemų kyla. Tai aš, kaip sakant, buvau žalės visiškai šitoj srityje. Tai, na ką, svaršiau, galiausiai visgi vis tiek nusprendžiau tai, kas buvo arčiau širdies, pradėti mokyti kitus, lygiai greičiai žaisti ir mokyti kitus. Čia yra gera vieta pasikalbėti apie tai, kaip rinktis trenerius, mokytojus ir kokius ten kursus verta pirkti, o kokius ne. Jūs girdėjote Eriką kalbant apie tai, kad jisai investavo į savo treniruotės, jisai ir sudarė sutartis ir pirko kažkokius mokomosius epizodus. Atsakymas yra visą laiką tas pats, pasižiūrėkite, kas yra mokytojas, kas yra treneris, kokia yra jo patirtis. Jeigu žmogus nieko pats nėra padaręs, jisai neturės žinių, kuriomis gali pasidalinti. Na, maksimum geriausio atveju, ką jis gali padaryti, tai yra tas žinias kažkokiu būdu susirinkti, labai dažnai iš įvairių viešų šaltinių ir jas pateikti kaip labai svarbias, jūsų gyvenimą keičiančias ir taip toliau. Bet jeigu jūs pasižiūrėsite, na, sakykime, mokytojų ir trenerį, kuris pats sėkmingai sukūrė didelį verslą, kuris pats pasiekė gerų rezultatų sporte, kurio labai geri finansiniai rezultatai investuojant ir taip toliau, jūs galite būti tikri, kad jūs tikrai gausite pakankamai, bent jau tuo laikotarpiu, pakankamai aktualias ir geras žinias. O jeigu tu būtum ėjęs žaisti pats, ar ne, tai tu visas sąlygas tam turėjai? Absoliučiai. Absoliučiai. Koks reikalingas spinose bankrolas, kad tu galėtum, pavyzdžiui, žaisti $100 spinus? Kai tu neturi steikerio, kai tau reikia viską padengti savo kišenės? Bankrolas, tai na, čia labai priklauso nuo tavo win rate, ar ne? Jeigu tu, sakykime, krešini tą limitą, tai yra turi labai gerus rezultatus, tai tu tenais gali žaisti, nežinau, su 15-20 tūkstančių rolo, ar ne? Jeigu tu esi toks maždaug arčiau break-even žaidėjas ir panašiai, variacija, tu gali labai daug problemų pridaryti, aišku, rolo reikės didesnio gerokai. Nes, na, ir psichologiškai, ar ne, turi būti suma tokia, kad prie stalo tavęs pinigai neveiktų, ar ne? Nes jeigu aš ten pralušiu kokius 10-15 tūkstančių ir matau, kad mano rolas jau tirps, ar ne, ir mano sprendimą įtaką pradeda daryti pinigai, tai čia jau yra blogas dalykas. Koks tau buvo didžiausias downswingas? Didžiausia downswingą savo buvau turbūt patyręs dabar, praeitais metais, $500 limite, buvo kažkas apie 100 tūkstančių. Tai jo, tuo metu jau buvo tikrai, nu, kaip sakant, karšta. Kas vėlgi buvo, aš mačiau, kad mano rezultatai, spinuose galim siekti labai gerai savo rezultatus, savo EV, spin EV. Tai su mano rezultatais viskas buvo labai tvarkinga, ar ne? Bet variacija buvo labai ne mano pusėje.
Tai aš dėl to žaidžiau toliau. Na, aš supratau, kad, kaip sakant, vis tiek turės atiduoti man. Aš negaliu visą laiką under EV žaisti. Kitaip sakant, na, laimėti mažiau negu turėčiau laimėti. Aš tikėjau, kad variacija kažkada turi išlyginti su variacijos kalkuliatorium. Taip pat patikrinau, kad buvau pakliuvęs į tokią, kaip sakant, variacijos duobę, kur ten pakliūna nuo 1 iki 2% žaidėjų tik tais. Na ir ką, ten ilgai netruko, galbūt sekantį mėnesį po tos giliausios dobės viskas apsivertė aukštyn kojom ir rezultatai pradėjo vytis mano, kaip sakint, EV kreivę, na, expected value, mano tikrųjų uždarbų, ką turėčiau uždarbti. Tu manai, kad galima išmokyti žmogų būti laiminčiu? Čia turbūt ir yra didžiausia problema pokeriai, kad žmonės galvoja, oho, tu čia tokius pinigus uždirbi, tai blembo, tai vadinas, čia nėra kažkas labai sudėtinga, aš čia teisiu irgi 2-4 mėnesiai ir aš pradėsiu uždirbinėti tokius pačius pinigus. Bet dažniausiai realybė būna kita. Ta prasme, tu ateini ir tu gauni kaulus ir tu pamatai, kad nu, nėra viskas taip rožiam klota, kaip kažkas taip papasakoja. Tu pamatai, kiek čia daug darbo reikia įdėti, kiek čia reikia mokytis, žaisti, apskritai, kiek šitam dalykui reikia laiko, kiek reikia mental pasirengimo, psichologiškai, nes nu, tu turi susitaikyti su tuo, kad ta variacija, tas atsitiktinumas, aš kaip sakau, variacija ir atsitiktinumas yra tas dalykas, dėl ko žaidžia pralaiminti žaidėjai. Nes jeigu tu esi geresnis, kaip šachmatose, ar ne, ir tu visą laiką laimėsi, tu niekada nepralaimėsi prieš prastesnį žaidėją, jis niekada nenorės su tavim žaist. Bet kai atsiranda tas atsitiktinumas, kai prastesnis žaidėjas gali nugalėti geresnį, tada jisai jau norės žaist. Tai atsakant į šitą klausimą, sakykim, jeigu žmogus yra, na, labai nusiteikęs, darbštus ir panašiai, jeigu jam gerai sekasi matematika, tokie sportai kaip šachmatai, pavyzdžiui, taip jisai turi daug didesnių šansų čia laimėti. Na ir iš kitos pusės mes irgi, sakykim, kai renkam pokerio žaidėjus, ar ne, mes nerenkam visiškai absoliučiai, žmogus sako, aš moku pokerio taisyklės. Na, netinka, nes aš sakyčiau, galima išmokyti bet ką, bet kiek į tai laiko reikės įdėti. Tai vėlgi, iš kitos pusės, kaip ir savo grupiokam nekartą susakęs, blemba, jeigu jūs nueitumėt į pokerį ir skirtumėt bent pusę tiek laiko, kiek va čia mokydamisi medicinoj, nu jūs tikrai laimėtumėt solidžias sumas. Galbūt ten vienas geriau biški, kitas biški blogiau, bet tikrai galėtų labai solidžiai pasirodyti. Aš manau, kad pokeris, online pokeris, pokeris in general, jis nuolatos sunkėja, atsiranda visokie solveriai ir panašiai, reikia, ta prasme, kaip aš sakau, pakilti iki aukščiausių limitų yra viena, juose išsilaikyti yra kita. Jeigu tu pakilsi ir sakysi, o aš čia geriausias ir užmigsi ant laurų, na tai yra daug pavyzdžių, kur žmonės, sakykim, netobulėdami, nesimokydami, kadaise buvo labai geri, jie po truputį iš lėto važiuoja žemyn, nes viskas eina į priekį, o jeigu tu neini kartu, tu tiesiog atsiliksi, tai faktas. Toliau rezultatų siekimui, vėlgi, ta prasme, konkrečiai mano formate, tai tu rezultatus gali siekti realiuoju metu labai gerai. Tu matai iš karto savo sprendimų priėmimo, tu savo rezultatą matai tą realiąją vertę. Ten, sakykim, kokius MTT žaidžiant yra biškių sunkiau vertinti, bet irgi galima įvertinti. Gali kompetitingas treneris, kuris žaidžia aukštus limitus ar ne, pažiūrėti handus, jie neįsturi, gali labai gerai įvertinti to žaidėjo lygį. Tai aišku, nebus taip tikslu galbūt kaip spinuose, ne, kur mes matom iš karto tą EV kreivę, bet vis tiek pakankamai sakyčiau. Labai sudėtingi terminai, kasgi yra ta EV kreivė, expected value. Na, labai paprastai aš jums paaiškinsiu. Manau, kad ir gyvenime tokie dalykai praverčia, aplink mus yra labai daug dalykų, kuriuos mes galime per tikimybių teoriją vertinti. Tai, na pavyzdžiui, jeigu aš jums pasiūlyčiau ridenti kauliuką, paprastą standartinį žaidimų kauliuką, jame yra skaičiai nuo 1 iki 6, ir aš sakyčiau, žiūrėkit, jūs statot 100 eurų ir aš statau 100 eurų. Jeigu iškris 5 ir 6, laimiu aš, o jeigu 1, 2, 3 arba 4, laimit jūs. Ar jūs sutiktumėt? Na, akivaizdu, kad verta būtų sutikti dėl to, kad jūs turite žymiai didesnius šansus laimėti. Bet tai nereiškia, kad jūs kiekvienu konkrečiu atveju laimėsit. Jeigu aš paridinau šitą kauliuką ir iš kito 5 arba 6, aš pinigus pasiėmiau. Bet tai nereiškia, kad jūs padarėt blogą sprendimą. Kuo daugiau kartų mes tą kauliuką ridensime,
tuo didesni šansai, kad pinigai galų gale atiteks jums. Kiekvieną kartą ridendami kauliuką visiškai nesvarbu, ar jūs laimėjot ar pralaimėjot. Realiai jūs laimėjote. Tai yra jūsų šansai buvo didesni. Ir yra tik tai laiko klausimas, kada visą tai išsilygins. Spinai yra labai artimi heads-upam. Heads-upai buvo išspręsti 2012 metais. Čia buvo jau pirmieji sprendimai. Spinai buvo išspręsti 2015-16 metais galbūt. Žaidimas vis dar nemiręs, žmonės žaidžia. Turėjo nemažus iššūkius pokerio kambariai, pokerio kambarių security. Nusisamdė, sakykime, talentingus pokerio žaidėjus tuo metu į savo security komandą, atlikinėjo įvairias analizės ir panašiai ir tikrina hand history, ant kiek tai yra žmogiška, ant kiek tai jau yra nežmogiška. Ir dabar aš jums pristatysiu dar vieną pokerio žaidėją, tai yra Andrius Bielskis, profesionalas, kuris gyvena Vilniuje, kuris taip pat nebijo atvirai kalbėti apie savo užsiėmimą, nors vėlgi dalis žmonių vengia tai daryti dėl to, kad, kaip ir sakiau, pokerio žaidėjai, jie yra pastumti kažkur į užribį. Tai tokių žmonių šiaip yra labai daug ir tie didžiausi Lietuvos laimėtojai, tai jie nereziduoja Lietuvoj. Lietuviai, bet jie nereziduoja Lietuvoj. Tai, sakykime, nežinau, ten tas pats yra daugiausiai laimėjęs lietuvis paskutiniu metu. Nu, tai jis antras Lietuvos sąraše yra, tai po Guogos, Matas Cimbolas, tai jisai, nu, jisai gyvena Anglijoje realiai. O Lietuvoje tai ta problema yra tokia, kad tokioje mes esam, negalima sakyti, kad esam visiškai juodoj zonoj, bet esam labai labai papilkintoj tokioje, labai stipriai pilkoj zonoj, kas iki, nu tai kaip ir kalbėjom, ten iki 2015 metų įstatymo priėmimo nebuvo jokio reglamentavimo ir nuo to 2015 visi kambariai yra, jie veikia nelegaliai Lietuvoje, taip pavadinkim. Legalus yra tik tai vienas kambarys Lietuvoje, tai yra BetSafe. Čia aš trumpai paaiškinsiu, nes BetSafe tai ir yra buvęs Tony Bet. 2016 metais po labai naudingų savo įstatymo pataisų, kurias padarė Seimas, Antanas Guoga iš karto atsikratė savo įmonės Tony Bet, pardavė ją, na ir dabar legaliai Lietuvos žaidėjai gali lošti tik tenai. Įstatymas yra toks, kad Lietuvos žaidėjai gali žaisti tik su Lietuvos žaidėjais. Tai čia yra didžiausia problema, nes mūsų rinka nėra tokia didelė, kad ir kaip BetSafe'as stipriai stengiasi, dirba, tikrai ten jų pastangas galima kažkiek pagirti, bet nu, didžiausias turnyras, ką sugeba išspausti, tai yra šiuo metu sekmadienis vykstantis 25 eurų turnyras, kur už pirmą vietą geriausiais turbūt BetSafe'o laikais buvo 2000 eurų, kažkas tokio. O kad įsivaizdavimui, tai geriausi Lietuvos žaidėjai vien įpirkom. Nu, vat, jeigu čia įpirka 25 eurai savaitgalio turnyras, tai geriausi Lietuvos žaidėjai vien įpirkom kiekvieną. Nes sekmadienis yra viena iš pagrindinių pokerio žaidėjų dienų. Tai nes pagal laiko zoną, vis tiek daugelis pokerio kambarių yra pritaikyti amerikietiškom laiko zonom, tai tom pagrindiniam rinkom, Kanadai, Brazilijai, didžiausiam rinkom, tai sekmadienis, todėl ten pas juos rytas, pas mumis vakaras, tai sekmadienis praleidžia mūsų pokerį. Tai geriausiai Lietuvos žaidėjai gali bainam, nu, tiem, įpirkom išleisti iki 20-30 tūkstančių kiekvieną sekmadienį ir panašiai taip ir yra. Bet Andrius kalba, kaip ir Erikas, apie tą patį. Lietuva yra viena iš nedaugelio pasaulio valstybių, kurioje žaidėjai laimi pinigus, o ne pralaimi, bendrai paėmus. Net ir tie žaidėjai, kurie ateina tiesiog pažaisti, palošti, nelabai supranta taisyklių, aišku, jie pralošia, bet didesnė masė yra tų, kurie žaidžia protingai, kurie sugeba vat, organizuotis į tam tikras mokyklas, dalintis patirtimi. Ir mes daugelyje pasaulio kambarių esame ta šalis, kuri surenka pinigus iš likusio pasaulio, o ne ta šalis donorė, kuri atiduoda savo pinigus kambariui ir pasauliui. Lietuva yra įdomi šalis. Lietuvoje pralaiminti žaidėjai yra gana sunku rasti. Dėl to, kad žmonės neturi tiek daug pinigų gamblinti, arba tie, kurie turi pinigų gamblinti, jie galbūt tas online pokeris jiem nėra toks aktualus, ar ne? Didžiausius pinigus, kaip aš sakau, pralošia vakariečiai,
prancūzai, sakė, ispanai, švedai, norvegai, šveicarai, amerikiečiai, seniau dabar Amerikos rinką visiškai atskyrė, nu ne dabar, jau 10 metų turbūt. Tai pinigai ateina iš tenais, o sakykime ten kokie lietuviai, rumunai, bulgarai, jie vieni geriausių reguliarių žaidėjų. Apskritai, kiek Lietuvoje yra reguliarių, gerų, labai gerų laiminčių žaidėjų, tai vau, turbūt ne, jeigu palyginsim pagal gyventojų skaičių, tai bus labai Lietuva on top, sakyčiau. Tai yra labai svarbu, dėl to, kad mes kalbam apie didžiulės milžiniškas sumas, mes kalbam apie milijonus vien, kalbant apie Eriko spinų mokyklą. Kas tai yra spinai, aš jau sakiau, tai yra pokerio formatas, kai žaidžia trys žmonės ir jie žaidžia sitengau formatu, tai yra jie žaidžia ribotą laiką augant akliem statymam. Taigi vien per šį formatą jo mokiniai yra laimėję daugiau negu 4 milijonus dolerių. Nėra nieko saldžiau už pelnytą pergalę. Pergalės ir pralaimėjimai jaudino, nes buvo tikri. Ir tada kyla klausimas, jeigu mes taip stengiamės pritraukti įvairius užsienio investuotojus, nežinau, gamyklas, įvairias IT įmonės ir panašiai, kodėl mes taip nesirūpiname savo pokerio žaidėjais, kurie iš tikrųjų sugeba uždirbti nemažus pinigus, kodėl mes ne tik, kad neleidžiame jiem gyventi saugiai čia, legaliai verstis tuo, kas yra iš tikrųjų sportas, kas yra įgūdžių žaidimas, o mes juos tiesiog stumiame iš Lietuvos. Atsakymas yra labai paprastas. Dėl to, kad tokia situacija yra naudinga tiem keliem išrinktiem žmonėm, kurie pasidalino lošimų verslą. Todėl, kad pokerio žaidėjai nevaikščiojo po Seimo kabinetus ir nedalino po 50 ar 500 tūkstančių. Yra labai tas nustebimas, nes, ta prasme, tiesą pasakius, viskas vyksta labai netikėtai. Ir tiesiog atėjo ir, ta prasme, vyko tai viskas taip greitai, netikėtai ir kažkokia tema, aš eidau visai su kitais klausimais, ta prasme, tu galvoji ir staiga atsitinka tai, kas atsitinka. Ir tu sėdi ir tą momentą, kai tai vyksta, sakykime, kai tau siūlomas, ta prasme, aš galiu papasakoti, ta prasme, tau pačiam toks, žinot, pasakysiu, toks trumpas sujungimas, tu sėdi ir galvoji, ar tai čia ne kinas, kas čia vyksta, ką aš matau. Tie žmonės, tas žmogus, kuris pas mane atėjo, tai jau STT pasakė, jo vardą pavardę, ir tą sumą, ir aš manau, kad jis nebuvo tas, kuris tiesiog susitaupė iš algos ir sugalvojo čia kažką, tai aš manau, kad jisai dirba su kažkuo ir tie žmonės tiesiog jie įsivaizdavo, kad tas įtakingumas, neįtakingumas yra kitas klausimas, yra čia yra klausimas, kaip tu moki kalbėti. Jie įsivaizdavo, kad aš esu toksai, aš taip projektuoju, galvodamas, kad jie įsivaizdavo, kad aš tiesiog moku, kaip pasakyti, kaip lietuvių patarlė yra dantis užkalbėti. Kai ateina tas, sakykime, vienas ar kitas teisės aktų projektas, kad, nu, va, tas toks jisai prie pakalbančių, jisai gali ten vieną kitą pakalbėti ir jo patikėti ir nueis. Tavo, va, toks failas mano įstikinimo. Norėtume dar ką nors pridurti? Jo, aš esu įsitikinęs, kad šitas rytis yra labai įdomi. Aš žiūrėjau tavo laidą, neseniai vat, buvo prieš kelias savaitės, man taip atrodo, ir aš irgi sužinau daug ko naujo, bet be abejo, kai šita situacija apskritai ta buvo, su kuria aš susidūriau, be abejo, aš ten gilinausi ten ir aš taip pasakysiu taip. Aš suprantu, kad mes kalbam apie labai didelius pinigus. Galiu pasakyti, kad tavo gebėjimas vystyti verslą, konkuruoti, tai toli gražu nepagrindas tavo sėkmei. O sėkmei pagrindas yra valstybės institucijų ir pavienių asmenų iniciatyvos, kurie gali tau priimti tokius teisės aktus, kad tu paprasčiausiai užsidarysi. Ir niekas net nieko nepasakys. Va šitą mes tikrai matom ir ta situacija tikrai tampa grėsminga, mano galva. LPT kreipėsi į Lietuvos banką ir Lietuvos ir paprašė blokuoti visus pavedimus, nurodė visų kambarių sąskaitas, į kurias negalima daryti pavedimų ir iš kurių negalima gauti pavedimų. Tai irgi yra labai, labai vienas niuansas, kad dažnu atveju tie pinigai nėra nelegalūs. Tai yra, jie gali gauti legaliai tos pinigus, nes, pavyzdžiui, daugelis tų kambarių jie organizuoja gyvo pokerio serijas, sakykime, kaip pavyzdys.
O gyvo pokerio serijose, nu, kad tas pinigų flow nebūtų toks didelis, yra išmokama į sąskaitas online kambariuose. Tai ir pagal Lietuvos banko nurodymą LPT prašymų šitų pinigų Lietuvos pilietis negali kešauti. Už tai jie buvo užmiršti, už tai jie niekam nėra įdomus. Yra įdomus tie, kurie vaikšto, su kuriais galima susitarti, iš kurių galima uždirbti. Ir visiškai nesvarbu, kokį kliedėsi po to tu priėmi įstatymų pavidalų. Visiškai nesvarbu, kad tokios sistemos pasaulyje nėra. Ir visiškai nesvarbu, kad dėl to nėra jokios konkurencijos, jokios skaidrumo. Čia negali ateiti didieji pasaulio žaidėjai, bet už tai keletas Lietuvos verslininkų yra visiškai apsaugoti nuo konkurencijos. Skaidrumo požiūriu. Reikia peržiūrėti įstatymus, kurie užtikrina nelygias konkurencinės sąlygas keliems stambiausiems žaidėjams čia organizatoriams Lietuvoje. Ir ne vieno Europos Sąjungos šalyje nėra tokios įstatymo nuostados, kaip kad Lietuvoje, kuris sako, kad jeigu nori teikti nuotolinius lošimus, tai tu turi turėti 20 antžeminių punktų. Tokia įstatymų nuostata atsirado 2016 metais, aš sakyčiau, keistom aplinkybėm, argumentuojant, jog tai padės apsaugoti lošiančių interesus. Bet sunku paaiškinti, kaip daugiau lošimų salonų atidarimas padeda apsaugoti žaidžiančių interesus ir būtent tik tai toms kompanijoms suteikiant galimybę teikti nuotolinius azartinius lošimus. Taigi, tokios nuostatos iškraipančios konkurenciją ir sudarančios išskirtinės sąlygas keliems stambiausiam žaidėjam, jos turi savo pasekmes jau šiandien. Mes matome labai agresyvų lobizmą ir matome bandymą apsaugoti savo, tokią vadinčiau, dominuojančią padėtį. Nes trys didžiausi organizatoriai, jie užima daugiau kaip 85% visos nuotolinių žaidimų rinkos. Tai bet tai reikalavimai yra neįvykdomi tiesiog, nu, tai galim kalbėti kažką, tai bet tie reikalavimai turi būti logiški, dabar tai jie visiškai nelogiški yra, nu, tai ten antžeminiai punktai, arklių kontoros ir panašiai, nu, apie ką mes šnekam. Kaip tau atrodo, kodėl jie tokie atsirado? Tai jie buvo pritaikyti tam ratui žmonių, kurie tai pasidarė. Aš sakau, vėlgi, nenoriu dabar sakyti, nes kaip dabar jau paskui vėliau šiek tiek paaiškė, kad net greičiausiai net nebuvo Antanas pagrindinis viso šito užsukėjęs. Kad tai yra vis dėlto Kauno grupuotės visi dalykai. Staniulis. Nu tai. Iš tikrųjų, tikrai pasidžiaugti, kad rezultatai dar kol kas mūsų nekrenta ir tikimės ir šiais metais dėl aukščiausių apdovanojimų. Tikrai? Aš visiškai tikiu, kad nuo sėkmingų institucijų priklauso sėkmingas valstybės funkcionavimas. Tapsi, negali būti sėkminga valstybė su silpnom institucijom. Ir negali, tapsi, taip nefunkcionuoja. Ir man tas labai neramina, kas vyksta su mūsų valstybės tarnyba, švietimo mokyklomis ir kitais, kas buvo 20 metų diskredituojama. Tapsi, tai iš esmės jie buvo naikinami tokių laisvos rinkos mąstymo, kad tai yra blogis. Tavsia, ten nereikia mokyti, jie išlaikytiniai ir visi tie dalykai, pareigūnai, visi išlaikytiniai, jie nekuria BVP ir visokie tokie kledesiai. Tai man buvo labai, aš pasakysiu tai, per šitą mėnesį aš bendravau su pareigūnais ir aš mačiau labai profesionalius, labai kietus bičius, kuriais aš visiškai pasitikiu. That's it. Viskas. Gal jau žaisim pokerį? Limitai, aš konkrečiai žaidžiu party poker kambarį, beje party poker kambarys oficialiai nuo vakar išėjo iš Lietuvos. Čia jau oficialus kompanijos sprendimas. Čia ne tai, kad Lietuva sako, mes nenorim jūsų. Čia pats kambarys jau pasakė. Kodėl? Na, kaip, jis veikia nelegaliai čia, pagal Lietuvos įstatymus. Ir jie tiesiog nori tą savo vardą išlaikyti. Jų planas yra, kaip sakyti, į Amerikos rinką eiti irgi, Amerika atsidarinėja po truputį, nori galbūt bendrą pūlą jam pavyks padaryti su Amerika, su Europa, ir jie nori turėti tą reputaciją turbūt nepriekaištingą, nes jeigu jie čia pažeidinėja taisyklės, jie neturi reputacijos. Tai vat, šitas kambarys, Vienamax kambarys irgi oficialiai pasitraukė iš Lietuvos, tai tu privalai patvirtinti adresą kitoj šaly, sąskaitą banko, jeigu tu nori žaisti tame kambaryje.
Tai, na, nebėra taip paprasta, kad čia, va, ai, čia ribojami, bet aš vis tiek žaidžiu, kur noriu, man neįdomu. Na, o kai dar nebuvo išėjęs, kas buvo tavo limitas ir ką tu darėjai? Mano limitas buvo 500 tuo metu, nu, ir dabar party poker aukščiausias limitas spinningų formato. Po mano pirmo epizodo skirto azartiniam žaidimam, lažyboms, man teko bendrauti su lošimų priežiūros tarnyba. Valandą truko susitikimas, gal kokie 5 žmonės buvo prie stalo, įskaitant ir lošimų priežiūros tarnybos vadovą. Ir man buvo bandoma paaiškinti, kad aš esu neteisus. Neteisus dėl situacijos rinkoje, neteisus dėl priežiūros. Žaidėjai nėra be pagrindo ir be priežasčių limituojami. Jie yra apsaugoti, jie yra apginti. Apskritai tokio dalyko kaip laimintis žaidėjas lažybose nėra. Čia išsigalvojamas, žmonės, kurie taip galvoja, yra ligoniai ir taip toliau. Tai ne, taip nėra. Iš tikrųjų, jūs patys matote, kad lažybose yra labai daug žmonių, kurie gali statyti protingai ir gali laimėti pinigų. Kai mes kalbam apie pokerį, juo labiau, nes čia loši ne prieš namus, o prieš lošimo namus, bet prieš kitus žaidėjus. Bet vienas dalykas, kuris mane privertė pakankamai stipriai suklusti, tai tokia užuomina lošimų priežiūros tarnybos vadovo, kad jeigu jūs ir toliau bendrausite su tais žaidėjais, kurie yra limituoti, o paskui jie susiranda kitus žmonės ir jų iš jų sąskaitų lošia, tada tas sąskaitas limituoja ir jie vėl susiranda žmonės. Aš tuose epizoduose apie tai labai daug kalbėjau ir ten dešimtis ir šimtai tokių sudegintų sąskaitų yra, mes būsime priversti kreiptis į finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybą ir jūs būsite priversti išduoti tuos žmonės savo pašnekovus, su kuriais jūs bendraujate ir kalbatės ir taip toliau. Na, aišku, aš tada nusijokiu, aš pasakiau, kad aš tikrai jų neišdavinėsiu ir aš jų niekada neišdavinėčiau. Prokurorams tai svarbu, todėl mes to pasinaudosim. Tokiu atveju tegul jau lošimų priežiūros tarnyba arba finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba baudžia mane. Juo labiau, kad tai yra nesąžiningas elgesys iš lošimų organizatoriaus, o ne iš žmonių. Jeigu tu siūlai lažintis ir kažkas ateina su tavim lažintis, tu negali paskui sakyti, ai ne, tu man perprotingas. Eik lauk, aš tave už tai, kad tu laimėjai, nubausiu. Ar ne? Tai yra tiesiog negarbinga, aš daug kartų apie tai kalbėjau. Bet aš tada supratau, kad mano visi eksperimentai su lažybomis ir panašiai, jie nėra tas kelias, kuriuo reikėtų eiti. Pirmiausia, ką reikėtų rodyti, tai reikėtų rodyti būtent tas problemas, apie kurias aš kalbu dabar. Apie tai, kad ta pati lošimų priežiūros tarnyba, jinai tapo įrankiu verslo rankose apginti tą status quo, kuris yra susidaręs. Apie tai, kad mūsų nesąžiningi politikai, kurių taip pat yra labai daug dabar Seime, tapo įrankiu sukurti šiltnamio sąlygas štai šitom oligopoliom, kurios yra šiuo metu. Ir jos labai nuoširdžiai, net ir kalbėdamasi su manim, sako, žiūrėkit, tai viskas yra labai gerai. Mes tiesiog norim išsaugoti šitą situaciją. Kodėl valstybė imasi veiksmų, kad jinai keistusi? Todėl, kad tai nėra normalu, todėl, kad tai nėra gera situacija, tai yra apgailėtina situacija. Ir aš jums labai norėjau parodyti žmonės, kurie nebijo kalbėti, parodyti jums savo veidų, jie yra stumiami iš Lietuvos. Ir tai nėra žmonės, kurie susijęs su kažkokiamis finansinėmis grupėmis ar nusikalstamu pasauliu. Na, tai yra žmonės, kurie dirbo tarptautinėse kompanijose, kurie studijavo mediciną, kurie gali užsiimti absoliučiai bet kuo, kažkuriuo metu jie atranda hobį, kuris virsta jų profesinę veikla, taip kaip kažkas atranda bėgimą, kažkas atranda krepšinį ar futbolą. Šiuo atveju tai buvo kažkam sportinis bryžas, vėliau tai tapo pokeris, kažkas galbūt pradėjo nuo šachmatų, tai visiškai nesvarbu. Šitais žmonėmis ne tai, kad nėra rūpinamasi. Tai yra, keli žmonės sugebėjo taip iškreipti situaciją lošimų rinkoje Lietuvoje, kad dabar visi aplinkui šoka aplink tos absurdiškus reikalavimus, jau patys nebežino. Valstybinė mokesčių inspekcija renka mokesčius iš lošimų, nors iš principo sakoma, kad lošėjai lošia nelegaliuose kambariuose, viskas taip yra susipinę, kad tiesą pasakius, vienintelis būdas tai atpainioti yra grįžti prie normalios civilizuotos praktikos. Jeigu Seimo biudžeto ir finansų komiteto vadovo Mykolo Majausko iniciatyvos iš tikrųjų tokios bus, be jokios abejonės jas verta palaikyti. Taigi, tikslas jisai susideda iš kelių dalių, tai yra užtikrinti, kad konkurencinės sąlygas iškreipančios nuostatos būtų pašalintos iš įstatymų, kad būtų surinktos pajamos į valstybės biudžetą ir iš tų pajamų mes galėtume užtikrinti efektyvę prevenciją, tai yra pagalba turintiems priklausomybių ir jų artimiesiems. Ir trečias dalykas – įgalinti savivaldą, taip pat dalyvauti reguliuojant azartinių lošimų sektorių.
aš sakyčiau, kad reikia padaryti lygiavertę konkurenciją. Kodėl? Nes dabar konkurencija nėra lygiavertė padaryta. Yra kažkam pasakyti eiklauk, ne tiesiogiai, bet eiklauk, ar ne? Tai galėtų pasakyti, konkuruokit kaip sveikam pasaulyje, ta prasme, išlieka tas, kuris yra geresnis ir tiek. Kiek laiko tu jau profesionaliai ir tik pokeriu gyveni? Ta prasme, laiką turbūt būtų galima skaičiuoti nuo 2012 metų, kai vat aš kažką pirmą apčiuopiamą nusipirkau iš pokerio ir kai aš pats galėjau jau save išsilaikyti, man tėvai neturėjo siūs pinigų, kad aš ten maisto nusipirkčiau, susimokėčiau už savo gyvenamąją vietą. Tai turbūt būtų galima 2012 metų skaičiuoti. Nuo kada aš, sakykime, uždirbu jau tokias sumas, kad aš ir kažkur kitur galiu investuoti, na, tai būtų kokie turbūt 2017-2018 metai. Kokia yra situacija dabar? Pavyzdžiui, tu kalbėjai apie tai, kad moki mokesčius. Apie kokias mes sumas kalbam, nebūtinai tiksliai? Na, tai sumas yra 100 tūkstančių plus. Mes kalbame apie migraciją ir mes pasižiūrėkime, kiek žmonių išvažiuoja iš Lietuvos vien dėl to, jaunų, protingų žmonių, kad jiem čia nesudarytos jokios sąlygos būti, ar ne? Valstybė sako, palaukit, mum jūs tokie esate neįdomus. Malta, Jungtinė karalystė, bet ne čia, ne Lietuvoje. Tai yra nenormalu, ar ne? Ir aš pabaigsiu šitą epizodą teisinę situaciją, teisinis ginčas, labai įdomus, precedentinė byla dėl 800 tūkstančių dolerių, milžiniška suma, būtent jinai kilo tarp Eriko ir vieno iš jo mokinių ir vėlgi jisai susiduria su ta pačia problema, kaip teisėjai apskritai paaiškinti, kas vyksta. Kai visi šitie įstatymai yra taip suvelti, kad tu iš principo veiki visą laiką pilkojo zonoje. Dalinantis tokią sumą yra buvę visokių istorijų, na, bet galiausiai mes viską tvarkingai išsidalindavom, ten nekildavo kažkokių problemų, bet vat su paskutinė, na, ne paskutinė, prieš paskutinė, nes paskutinė buvo kita dabar, su 800 tūkstančių eurų suma kilo problemų iš tikrųjų, dėl kurių teko atsidurti teisme dabar. Ir aiškintis, kaip čia dabar iš tikrųjų turėtų būti šitoj vietoj. Kiek gerai jūs žinot žaidėją tą? Ta žaidėja šiaip žinojom gerai, netgi buvo netgi toks dalykas, kaip tai gal čia nesirašom tos sutarties, na vis tiek, ta prasme, žinom vienas kitą, bet galiausiai sutartis buvo vis tiek pasirašyta, nes na, tokiu principu, kad na, jeigu rašome sutartį su visais, tai rašome su visais tvarkingai ir vien ir iš tos mokesčių pusės, ar ne, nes jeigu mes turim sutartį, siunčia kažkam tai pinigus, jis turi pagrindą, kokiu pagrindu tie pinigai yra siunčiami, ne šiaip už orą ar ten mokesčius bandant nuslėpti, o kad tai yra investuotojas ir mokytojas šitoj vietoj. Tai jo, žmogus turėjo, kaip sakant, laimingą vakarą, čia 2019 pabaiga buvo gruodžio mėno gal ar lapkričio pabaiga. Irgi tuo metu kaip tik buvau Bahamuose, žaidžiau turnyrą, na, gyvą pokerį. Ir vat gavau žinutę, vyrai kalėdos anksčiau šiemet atėjo. Ir, o, žiūriu, 800 tūkstančių. Nu, iš tikrųjų, kalėdos atėjo anksčiau. Tai va, su tokia žinia ir gyvenom ten kelias savaitės, kol pinigus išėmė iš kambario ir panašiai. Tik dar buvo vienas skambutis man, to žmogaus. Sako, tai Erikai, kaip čia dabar mes darysim, ta prasme, koks čia dalybų santykis, kaip čia, nu, tipo vis tiek suma didelė, gal čia kažkaip keičiam ir panašiai. Nu, aš sakau, ta prasme, mes turim susitarimą, mes nebuvom kažkaip atskirai susitarę, kad jackpotą kitai santykiais dalinsim, sakau, nebent tu daugiau nori pervest, tai galim tartis. Koks konkrečiai buvo susitarimas? Susitarimas buvo ten pagal kelis limitus išskirstyta, buvo 50 eurų įpirkoj, buvo 60-40 žaidėjo naudai. 100 eurų limite buvo jau 50-50, dėl to, kad ir mums didesnė variacija, tenais didesnės rizikos, kad jeigu žmogus praloštų pinigus, daugiau gali tekti investuoti, jeigu jis nuspręstų pokerio nebežaisti ir iš jo išeitų, mums vėlgi nuostoliai atitinkami būtų ir panašiai. Tai, na, mes, aišku, derybos dar buvo nemažas, jisai kelis kartus norėjo ateiti į mokyklą, rašė į mane kreipėsi, bet mes vis taip ir nesutardavom dėl tų sąlygų galutinių, tai
galiausiai paskutiniu kartu pavyko sutartina ir pasirašėm sutartį, pradėjom darbus. Man atiteks 50% jo išloštų sumų, kol padengs skolą, ir 50% 2 metus po to. Gausi pusę išloštos sumos ir nieko neprološi? Taip. Ir ta byla, taip, jinai nuspręs apskritai steikingo coachingo ateitį Lietuvoje. Lietuvoje yra ir daugiau tų finansuotojų, mokytojų, taip mes čia nesam, kaip sakant, vieninteliai tokie. Tai jų ateitis faktas, kad spręsis, o na, jeigu sprendimas visgi bus neigiamas, visgi teismai pasakys, kad čia šita veikla yra negalima Lietuvoje ir mūsų negina šitoj vietai, tai tiesiog teks iškelti veiklą iš Lietuvos į, na, kad ir į tą pačią Maltą. Toks mūsų darbas, taip. Pokerį turbūt vertina kaip visišką azartinį lošimą, kuris, na, vertina ne kaip iš profesionalo pusės, jį vertina kaip loteriją, atsitiktinumą turbūt kažkokią, aš taip įsivaizduoju. Ir ypač turbūt vyresnio amžiaus žmonės, tie, kurie niekada nesusidūrė su pokeriu, tie, kurie, sakykime, kaip visi supranta tos lošimus, pokerį, nu, kaip kažkokį, nežinau, tenais nusikaltelių kažkokių turbūt žaidimus, ten mafijozų, nežinau, tokie visokie palyginimai yra, nėra to supratimo, kad yra žmonių, kurie gyvena iš to, kurie profesionaliai tai žaidžia ir panašiai. Ir man klausimas iš tikrųjų yra lygiai toks pats šito epizodo pabaigoje. Tai yra, jeigu keli verslininkai savo įtakos, taip pat manau ir nebejotinai pinigų pagalba sugebėjo taip suvelti šitą sistemą, jūs manote, kad yra vienintelės rytis valstybėje, kur taip atsitiko? Jūs manote, kad taip neatsitiko, kalbant apie didžiuosius prekybos centrus? Iš tikrųjų, jūs manote, kad taip neatsitiko, kalbant apie įvairias lengvatas, apie įvairias valstybės kontroliuojamas leistinas arba neleistinas veikas, licenzijų išdavimą ir taip toliau? Aš nei kiek nebijoju, kad visur atsiranda tie stiprieji, kurie sugeba užsiimti nišas, kurie sugeba užsiimti rinkas, na ir toliau jau jie pradeda daugeliu atveju diktuoti sąlygas valstybei. Ir neduok dieve, kažkas pasakys, kad tai nėra sąžininga ir tai nėra, naudinga Lietuvai ir Lietuvos piliečiam. To bus pasakyta, žiūrėk, tu čia Lietuvos verslininkų negerbi, žiūrėk, tu demonizuoji verslą, žiūrėk, kaip tu čia drįsti dabar, tu čia gal kažkoks komunistas, kad sakai, kad kažką valstybė reikėtų į savo rankas perimti ir taip toliau, arba atvirkščiai, jeigu tu siūlai čia įsileisti daugiau konkurencijos, tai gal tu čia kažkoks liberalas laisvosios rinkos atstovas ir to visiškai nesvarbu, kad ten kokie nors Lietuvos, nežinau, žaidėjai arba darbuotojai neteks mylimos vietos, koks nors užsidarys lošimų salonas ar panašiai. Prisimenat, kai buvo su degalinėmis, kai buvo siūloma atimti galimybę degalinėse prekiauti alkoholiu, kai suėjusios ten moterytės su plakatais gėdinga ar ne į Seimą šaukia, kad mes neteksime darbo, pasižiūrėkite į mūsų, ar neteko jos darbo, ar sumažėjo degalinių pelnai, ar jų tinklas sumažėjo. Tai šitas marazmas turėtų baigtis ir aš džiaugiuosi, kad Seime atsiranda šiek tiek sveiko proto, kad taip ir atsitiktų. Tai yra viskas, ką aš jums norėjau papasakoti šiandien. Labai daug medžiagos liko, jeigu būtų geri atsiliepimai, aš galiu padaryti dar vieną epizodą, arba galbūt jo ir nedarysiu, aš atsiprašau pašnekovų, kad tikrai pasiemu tik tai mažą dalį šių pokalbių, su Eriku mes buvome sutarę kalbėtis pakankamai seniai, jisai man pats pasiūlė šitą temą, su juo aš nufilmavau interviu ir galbūt ir dėl to, kad jisai kokybiškiausias, nes Darius jį filmavo, ne per Zoom'o kalbėjomės, jo čia yra daugiausia, tai yra daugiausia jo istorija. Na ir pamatysime, iš tikrųjų, sekmanį turėtų pasirodyti epizodas papildytas, pakeistas, taip kaip aš ir tikėjausi iš praėjusios savaitės, tai yra apie naudotą kompiuterinę techniką. Jūs prašėte pavyzdžių, daugiau pavyzdžių, jūs prašėte ekspertų, pasikalbinom ekspertus. Turto valdymo problema viešajame sektoriuje apskritai yra sisteminė problema ir tai nėra pavieniai atvejai, tai yra visa sistema neūkiško požiūrio į viešo sektoriaus turtą. Didžiausia problema yra ta, kad visi įsivaizduoja, kad tie, kas turtą valdo kaip savo neva, tai jie valdytų kur kas efektyviau jį, nes niekas nevaldo savo turto taip kaip viešas sektorius. Viešas sektorius turi perteklių turto, ne tik nekilnojamo turto, bet ir viso kito inventoriaus. Ir ne tik, kad nesugeba jo efektyviai panaudoti, jį kaupia, sandėliuoja, ne, aš neįsivaizduoju kam, pelyčių džiaugsmą aš įsivaizduoju, nes mes turim pavyzdžių, kai
30, 20, 10 metų, 5 metus guli nauji neišpakuoti daiktai, turto vienetai, kurie niekam nenaudojami. Taip pat aš atsiprašau, kad išsimėtė šiek tiek datos. Tiesiog taip yra. Aš noriu būti tikras, kad aš jums dedu tai, kas man pačiam atrodo verta jūsų dėmesio, kas nekelia jokių klausimų dėl kokybės. Taip pat šiandien aš sudėsiu ir epizodą iš Malinauskas neteisus, mūsų pokalbis su Mindaugu Lapinsku. Praeitą savaitę jis nepasirodė dėl labai paprastos priežasties ir labai stipriai užimtas buvo. Mes rašėme epizodą, bet jisai įsirašė su rimtomis techninėmis problemomis. Aš nežinau, ar internetas, ar kompiuteris, Mindaugas tai irgi matė. Mes tiesiog strigom kas 50 minučių ir aš pamačiau, kad žiūrėti tai bus tiesiog neįmanoma, na ir mes perrašėm tiesiog apjungę ir praeitę šią savaitę, taip kad tikiuosi dėl to labai nesupyksite. Ačiū jums labai. Tikrai tik jūsų dėka viso tai yra įmanoma. Manau, kad tikrai vasaros metu visi turi daug alternatyvų YouTube'ui ir nebūtinai tiek daug žiūrite. Bet aš manau, kad tai, kas vyksta šiame kanale, yra pakankamai svarbu. Ir aišku, mes nesisėsime ir nesiakcentuosime tik tai ties viena ar kita tema. Dabar buvo nemažai dėmesio skirta azartinių lošimų rinkai. Manau, kad realiai tai lemia tam tikrus pokyčius, siūlymus įme taip pat. Žmogus gyvenime nusprendžia du dalykus iš esmės. Savo gyvenime jis turi, nes žmogus pasirenka, arba jis yra savo filmo režisierius, arba jis yra aktorius kažkieno kito filme. Tai aš visada gyvenime visai stengiausi būti savo filmo režisieriumi. Taip statyti pasaulį, kad jisai būtų man valdomas. Ir šitą paskutinį mėnesį, kai tai vyksta ir tu supranti, kad tu biški antiek fantasmagorija ir nerealumas, kad tu iki galo neįsisavini. Tu supranti, kad kažkada ateis diena, kai tai bus, vat, ateis diena, kai vat, mes su tavim sėdėsim ir kalbėsim vat, būtent šią dieną. Ir tu apie tai galvoji, tau sunku įsivaizduoti ir tu supranti, kad tas įvyko ir aš tiesą pasakius atsisėdau dienoraštį, viską surašiau, kad tai liktų kada nors, kad nu, tiesiog aš pats savo, nes mūsų atmintis mums pradeda meluoti, mes po to pradedam konstruoti savo atmintį kitaip, negu tai yra. Čia yra toksai kognityvinės psichologijos dalykas. Tai aš pradėjau sėdėti ir rašyti tiksliai, kur kas buvo, kaip tas savo pojūčius ir, nu, tai buvo labai keistas mėnuo. Tikrai galiu pasakyti, tai buvo labai keistas mėnuo. Ačiū jums labai, kad žiūrėjote ir iki. Tiesa yra svarbu.